Tikriausiai šių metų krepšinio elito komandų susitikimą galėsime stebėti 2011-aisiais, kai Lietuvoje startuos Europos vyrų krepšinio čempionatas. Tam tikslui šešiuose didžiuosiuose Lietuvos miestuose pastatytos arba statomos arenos, po truputį sprendžiamos ir apgyvendinimo problemos. Tačiau čempionato pasirengimui trūksta kone 30 milijonų litų. Skirti ar ne? Tokią dilemą sprendė į vyriausybę susirinkę krepšinio federacijos ir ministerijų atsakingieji. Pasak finansų ministrės, kol kas jie nematanti priežasčių, kodėl vyriausybė negalėtų skirti šių pinigų. Išlaidų pusę mes jau matome, ją galėsime peržiūrėti ten ir padiskutuoti, kur reikia. Pajamų pusę dar bandysime su federacija ir sakykime, ir organizatoriais žiūrėti iš tikrųjų, koks yra mūsų tas teigiamoji balanso pusė, kiek mes galime tikėtis pajamų iš įvairių šaltinių. Ir tuomet, jeigu iš tikrųjų tai bus pagrįsta, tai tikrai nematau jokios problemos, kad šitam renginiui būtų paskolinta, jeigu galiu kabutėse taip pasakyti, ta suma iš biudžeto ir vėliau jinai grįžtų. Premjeras Andrius Kubilius pažadėjo tęsti savo pirmtako Algirdo Brazausko įsipareigojimą užtikrinti finansavimą sėkmingam Europos krepšinio čempionato pasirengimui. Aš žinau vieną dalyką, kad krepšinio čempionatas tikrai įvyks ir tikiuosi, kad tai, ką sakiau, tai pusiau juokais, kad Lietuva tikrai turi jį laimėti, mes tą ir padarysim. Šie pinigai bus skirti atvykusių komandų išlaikymui, arenų ir delegacijos apsaugai, metalo detektorių įrengimui, informacijos operatyvumo užtikrinimui, reklamai. Federacija įstikinusi, kad šie pinigai sugrįš su kaupu. Skaičiuojama, kad vien tik pardavus bilietus bus surinkta apie 12 milijonų litų. O į Lietuvą atvykę krepšinio aistruoliai paliks čia apie 60 milijonų. Krepšinio federacijos prezidentas jau planuoja pirmuosius kitų metų darbus. Pirmas – burtų traukimas. Dalyvaus garsus krepšininkai, tikėmės, kad mes pakviesim, turim savus krepšininkus, turim Sabonį, turim Marčiulionį, turim Jasikevičių, turim Macijauską, mes turim eilę Karnišą, mes turim eilę puikių krepšininkų, kur mums nereikia kviesti kokių tai ten artistų, kokių dainininkų ir panašiai. Dalyvaus visą Europą, kadangi visiems įdomu, kur žais ir kokia mieste. Ir ten iš karto bus duotas startas jau. Finansų ministerija 2011 metų biudžeto projektą parengs rudenį. Jame bus numatyta ir Europos vyrų krepšinio čempionatui prašoma 30 milijonų litų suma. Tačiau šiam užmojui dar turės pritarti ir parlamentarai.